ruošiamės kaip kiekvienam varžovui. Turėjom pakankamai laiko pasiruošti jiems, tai prisimenam, kad nudegėm varžybose namuose, tai turim pataisyti tas klaidas, ką darėm, neleisti jų pagrindiniam žaidėjam taip laisvai jausis ir susitvarkyti jų, pasakyti, greitų polimų, nes gavome daug taškų greitam polime. Ruošiantis, tai yra pagrindiniai akcentai, ką tik išvardinot? Be abejo, jų čia stipriosios pusės ir vis tiek bebūtų Baconas ir Liemsas, kurie individualiai vienas prieš vieną stiprus, tai jų stabdymą. Per 8 rungtynes PAO patyrė 7 pralaimėjimus, kur galbūt stringa ši komanda? Čia gal kažkiek jų reikalas ir nereikia į tai žiūrėti, kad jie pralaimėjo. Jie gera komanda su daug stiprių žaidėjų, gal kažkas jiems nesikliuoja, bet čia jų reikalai iš jų pusės, nežinau ką pakomentuoti. Ir reikia savo žaidimą žiūrėti, nesvarbu, kad jie pralaimėjo kelias šilės ar kaip, koks ten būtų skaičius. Tai turim kovoti su visais kautis. Dveinas Baconas fiksuoja įspūdingus rodiklius šiemet Eurolygoje polime. Kiek svarbu bus būtent uždaryti jį, ar visgi akcentas į kitus komandos draugus, kad nebūtų to komandinio žaidimo? Tave kažkiek tikrai visus, bet ir akcentas uždėtas ir prieš jį, kad kažkiek biškį tą gynybą keisim, negu turėjome Kaune ir žiūrėsim, kaip pavyks. Iškritus Keinonui, pačiam teko daugiau jumtis į žaidėjo rolės, dabar nėra komandoje ir Aizėje. Kiek galbūt pačiam patinka vadovauti komandos žaidimu ir ta didesnė rolė, būtent į žaidėjo pozicijai? Vis tiek dar kažkiek pratinus prie to nėra, turbūt kiekvienam nebūtų paprasta, taip nėra ir man, bet manau, tvarkausi, kiek galiu, geriau stengiuos padaryti tą, ką iš manęs prašo ir kiekvienas varžybas treniruoti kažką dadėti, tai kol kas esam tam šiekiam pergalių keli, bet sakau, vienas varžybas į priekį žiūrim ir turim susitvarkyti su savo užduotim šiandien. Pats rungtynės taip pat pradedi daugiau dabar startiniam penketuke, kiek galbūt tai leidžia lengviau įsibėgėti rungtynės? Ne, manau, kad man kažkoks tai yra didelis skirtumas. Turbūt gal daugiau yra prie viso to spaudimo, prie komandų, kaip tave jie bando atkirsti nuo kamuolio ir panašiai. Tai tas gali takoja, bet šiaip tai turi būti visada pasiruošęs. Ar tai būtų rungtynių pradžia, ar tai pabaiga, tai dar daug negi čia nieko.